mokiniai teigiantys gyvenimo džiaugsmą. Taigi džiaugsmingos šventiškos Volfgango Amadėjaus Mocarto karūnavimo mišios. Šešios dalys. Atlikėjai – karališkasis Bredos vyrų choras, choras Vilnius, Lietuvos valstybinis simfoninis orkestras, vargonų partija groja Renata Marcinkutė, solistai – Miltas Malakytė, Jurga Pratelytė, Audrius Rubežius, Radoslav Žukovski, mūsų svečias iš Lenkijos ir dirigentas Marcel Verhoef, Olandija. Thank you.